Pirmas prie jo Brokas Motumas, žaidimas vėl per Paulių Jankūną, na dabar tiesiog neįkrito iš pokrepšio, nors ir visai gerai pavyko logiškai ši ataka, dar geriau pavyksta Vytauto komandai, Artūras Valeika drebina krepšį. Paulius Jankūnas atakoje prieš tai vėl buvo atsidūręs prieš Paulių Ivanauską. Šita mikrodvikova tampa vis ryškesnė šiose rungtynėse.